Vėlybas labas vakaras visiems, kas klauso. Iš karto einu į Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijos puslapį ir Liepos 29 dienos pranešimas ir antraštė skelbė atgrasymui ir valstybės sienų saugumui Lietuvos gynybos liniją stiprinsiančios naujos kontramobilumo priemonės. Va, jums įvedamas naujas naujadaras. Kontramobilumas ir perskaitysiu aš jums visą tą pranešimą, iš kurio matyti, kad tikrai Lietuvos administratoriai jau visiškai susipyko su protu ir šizofrenijos elementu ir pagalvoji, kas būna, kada Lietuvoje valdžia laiko realus psichopatai Laurynas Kasčiūnas. Ir jo tos priemonės, ką jis dabar daro, tai visiškai neišlaiko jokios kritikos, tai yra visiškas karo vanogas, apsėstas velnio ir Lietuvos visuomenė turės dabar mokėti iš Lietuvos biudžeto, iš visų mūsų pinigų, va tas šizofreninius tos planus, ką jie dabar daro. Ir dabar klausimas, ar gailėti Lietuvos visuomenės, ar užjausti ją, ar būti pasyviam, tiesiog stebėti viską iš šono, ar džiaugtis, kas vyksta su Lietuvos visuomenė. Iš tikro, kiekvienas sprendžia pats, kartais yra tokia pikdžiuga, va, jums taip ir reikia, nes juk nepasakysi, va čia tik tai nacikai daro, va nacikai daro, jų yra labai mažai ir tada galima tą požiūrį suprasti, bet kada žinai, kada beveik milijonas Lietuvos visuomenės balsavo už Gitaną Nausėdą, dadėkime ir Šimonytės balsus, tai mes jau turėsime gal 1,5 milijono ir va jums visa Lietuva, kuri palaiko va tą liniją ir tiesiog adekvatiems žmonėms, kurie dar turi kažkokius tai proto likučius, tiesiog reikia slėptis į objektį kažkur tai, nes aš perskaitysiu, ką jie rašo, tai tiesiog kiekvieną dieną jau ir manęs niekom nenustebinsi, bet kai aš čia perskaičiau, ką jie čia planuoja daryti, tai tiesiog plaukai stojasi piestu. Ir būtina perskaityti, nes tikrai jūs turbūt visi pavargę, grįžtate iš darbų ir tikrai nėra laiko sekti čia kiekvieną tą Lietuvos administratorių psichopatijos žingsnį, bet aš kiekvieną dieną va, įsijungiu Lietuvos krašto apsaugos ministerijos puslapį, seku naujienas ir matau, kaip jie kiekvieną dieną arba pirkiniai, arba dar kokie nesąmonė. Ir vienintelė tik tai išvada, Lietuva tikrai sparčiai militarizuojama, tik tai mes galime diskutuoti, ar čia Lietuvos tie psichopatai tai daro savo iniciatyvą, ar jie visiškai viską daro pagal NATO planą. Galbūt viskas vyksta pagal NATO planus, bet ir tie Lietuvos psichopatai, psichai, jie dar ir dasideda iš savęs, kaip sakoma, nori pavizginti uodegą prieš savo šeimininką. Na, ką rašo Lietuvos administratoriai, kaip jie atsiskaito Lietuvos visuomeniai. Stiprindama atgrasimo potencialą ir valstybės sienų su Rusija bei Baltarusijos saugumą, Lietuva plės esamą jau karinio kontramobilumo arsenalą naujomis priemonėmis. Ir kaip pagalvoja visas tas priemonės, ką jie dabar daro su Baltarusija siena, va man Nerijus siunčia pastoviai video, jis dažnai vyksta į Lietuvą, nežinau ar dažnai, bet nekartą man jau siuntė video, kas dedasi prie sienos ir tai yra padaryta specialiai sąmoningai ir tai yra karo dalis, kada žmonės negali laisvai pravažiuoti. Sienos daromos tokios vakliūtis, žmonės tiesiog nužmoginami yra, tada supranti, kad jie kažkam ruošiasi, tai jie daro tikrai nuosekliai, pratina žmonės pava prie tokių dalykų, jie įrašo į pasąmonę, kad va tokia siena ir yra su Baltarusija, tai yra mūsų priešai ir taip jie vat, sukelia tą neapykantą tarp tautų ir paruošia tą mūsų buferinę zoną karui. Numatomas steigti kelias dešimtis inžinierinių priemonių parkų.
identifikuotose vietose įrengti rezervinės kliūtis bei inžinierinės konstrukcijas ties dalimi kelių ir tiltų, blokavimo priemonės tikėtinose brastų įrengimo vietose, atkurti keli šimtus kilometrų dėmesio melioracijos griovių. Kelis šimtus kilometrų melioracijos griovių. Atkurti kelis šimtus kilometrų, ne keliasdešimt, kelis šimtus kilometrų melioracijos griovių, stiprinti Lietuvos kariuomenės minavimo pajėgumus, pasienio ruožuose riboti plynuosius medžių kirtimus ir formuoti medžių aliejas. Suprantate, kas yra medžių aliejos ir kada yra ribojami plynieji medžių kirtimai. Ką tai visai reiškia? Detaliai šios planus, jų įgyvendinimo eigą, finansavimo poreikius pirmadienį vyriausybėje pristatė krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas, vidaus reikalų ministrė Bilotaitė, susisiekimo viceministrė Vaiciukevičiūtė ir kanclerė Balčytytė. Na čia Kasčiūno beletristika, pimpalometrija ir toliau patikima valstybės sienos apsauga yra vienas nacionalinių saugumų užtikrinimo prioritetų. Čia Lietuvos administratoriai ištransliuoja visuomenį savo požiūrį į sieną, į pasienį. Per šią vyriausybės kadenciją tam skiriamas ypatingas dėmesys, įrengtas fizinis barjeras pasienės su Baltarusija, įdiegtos modernios sienos stebėjimo sistemos, atnaujinamas patrulio takas. Šios priemonės padėjo užtikrinti didesnę sienos savo apsaugą ir kontrolę nei anksčiau. Juk prisimename, kada veržėsi tie nelaimingi musulmonai per Baltarusiją į Lietuvą, koks buvo Lietuvos visuomenės požiūris. Daugelis pritarė Lietuvos administratorių priemonėm, kad reikia statyti va tokias sienas ir nehumaniškai elgtis su tais vargšais pabėgėliais, kurie bėga iš savo šalių, kadangi tos pačios NATO šalis sutvarkė, subombardavo tas šalis iš Sirijos, iš Afganistano, ir čia galime vardinti ir vardinti, bet dėja mūsų visuomenė gyvena dvigubų standartų, reiškia, politikoje tokie, ir jie kaip ir nori tos NATO, ir kada NATO va tokia, veda tokią politiką, bombarduoja kitas šalis, kišasi kitų valstybių reikalus ir tų žmonių, tie žmonės paskui tampa pabėgėliais, bėga iš savo šalių, jie jau tada juos vadina visai ekonominiai migrantai, ir juos reikia gražinti, jų reikia nepriimti. Nes milijoną argumentų jie gali pateikti, nesuprasdami vieno pagrindinio dalyko, kad jiems Lietuva visada buvo tik tranzitas ir jie vežėsi daug turtingesnės Europos, vakarų Europos šalis. Tegu eina, tegu bėga jie, ir ar gaila, kad jie sės ant sprando vakarų Europai, nes ta pati vakarų Europa ir sunaikino jų šalis. Tiesiog uždaryti akis, nekreipti dėmesio, jie tik tai pasinaudos Lietuvos teritoriją, nes kas gali norėti gyventi tokioje bėdnoje šalyje kaip Lietuva. Bet dabar vykdoma visiškai kitokia politika ir Lietuvos administratoriai va tokiais dvigubais standartais, galim sakyti, Lietuvos visuomenė va tokiais dvigubais standartais gyvena. Na, čia Bilotaitė yra cituojama, kad Lietuva demonstruoja aukščiausio Europos Sąjungos išorės sienos apsaugos standartą, tačiau nestabili padėtis regione mus skatina imtis papildomų veiksmų, bla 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 čia. Ir iš kart geriau čia paskaityti, ką jie planuoja daryti, nes ką jie čia atsiskaito Lietuvos visuomenėje, tai yra visiškos nesąmonės, visiškas nusišnekėjimas, argumentų jokių, tiesiog jie Rusija ir Baltarusija vardyja priešų ir jie tą daro nuosekliai ir dėja Lietuvos didžioji dalis, visuomenės dalis jau tam ir pritarė. Žiūrėkite rinkimų rezultatus.
Įgyvendinant kontramobilumo priemonės planuojamos šios darbų kryptis, dabar prasideda pats įdomumas. Įsteigti 28, va tokia Lietuva turės 28 inžinerinius priemonių parkus, iš kurių 6 bus karinėje teritorijoje, 22 savivaldybės ar valstybinių institucijų, valstybės valdomų įmonių teritorijose, esančiose prie Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija ir Rusijos Kaliningrado sritimi. Na, kaip pavyzdį galiu pateikti, paimkime Tauragę, va, Tauragės savivaldybės valstybinėse įmonėse, jų teritorijose bus sustatyti va, tie inžineriniai parkai. Kas tai yra? Toliau jie aiškina, įrengti rezervinės kliūtis 15 identifikuotų kelių. Rezervinės kliūtis, pristatys ten visokių gal ežių, dar kažko, važiuosime mes Lietuvos keliais pasienyje ir visą tai matysime. 11 prietilčių bei 9 identifikuotose tiltuose įrengti inžinerinės konstrukcijas galimam sprogstamųjų medžiagų pritvirtinimui. Dar kartą, nes aš pirmą kartą skaičiau, net pats to nepastebėjau. 9 identifikuotose tiltuose įrengti inžinerinės konstrukcijas galimam sprogstamųjų medžiagų pritvirtinimui. Reiškia, jie planuoja karinius veiksmus ir matyti sprogdinti tos tiltus, kad taip vadinamas tas rusas nesugebėtų perskelti per kokią upę ar panašiai, lytai neturėtų kažkokių ten tų pantominių tiltų ar kitų dalykų. 9 tiltuose, faktiškai 9 tiltai bus paruošti užminai, galbūt jos ir užminos. Pietvakarinėje šalies dalyje, tai yra prie Tauragės, Pagėgių. Iki pradinių techninių parametrų atstatyti viso apie 280 km melioracijos griovių. Įsivaizduojate, 280 km melioracijos griovių. Melioracijai tie grioviai jau kaip ir buvo dingę. Ta melioracija buvo tarybiniais laikais, kada buvo sausinamos pievos ir dedami ten tokie drenažiniai vamzdeliai ir buvo melioraciniai grioviai. Tai va, jie dabar planuoja visą tai atnaujinti ir tos turbūt melioracinius griovius panaudoti faktiškai konvencinėme kare. Faktiškai jie daro iš Lietuvos visišką poligoną. Uždrausti 80 metrų pločio miškų juostų kirtimus prie identifikuotų kelių, užtikrinant eismo saugumo reikalavimus. Taip pat netrumpesniam nei 10 metų laikotarpiu riboti plynus miškų kirtimus 20 km atstumų į šalies gilumą nuo Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija ir Rusijos Kaliningrado sritimi. Pagalvokite logiškai, ką tai reiškia. Vystyti Lietuvos kariuomenės minavimo pajėgumus, sukaupiant ir išlaikant reikiamą minų bei sprogstamų medžiagų rezervą. Sukaupti inžinerinės priemonės judėjimo ribojimui tikėtinoms brastų vietoms per Nemoną, numatytose vietose rengti technikos judėjimą blokuojančius griovius. Na, aš esu gyvenęs kažkiek laiko prie Pagėgių, žinau tą vietą, tas vietas prie Nemuno, kada iš Lietuvos pusės labai gerai matosi Rusijos teritorija ir ten yra tikrai seklių vietų ir jie turbūt tas vietas planuoja statyti kažkokius tai blokuojančius griovius, kad matyt rusai, nelimtieji rusai nepersikeltų per tas Nemuno vietas į Lietuvos teritoriją. Na, visiška šizofrenija. Numatytos kontramobilumo vystymo priemonės buvo įvertintos vyriausybės kanclerio įsakymu, sudarytos tarp institucinės darbo grupės, į kurios sudėti traukti susijusių ministerijų
NKVC Lietuvos kariuomenės gynybos štabas, savivaldybės asociacijos atstovai, lyg tai, ką sako Lietuvos visuomenė, visos tos institucijos, savivaldybės asociacijos, visą tai paprastam žmogui nieko nesako, visur yra konservatorių žmonės, visos sisteminės partijos veda vieną tą pačią liniją ir nėra jokių antisisteminių partijų. Ir tai, kad dabar socialiniuose tinkluose vaikšto toks paveiksliukas, kaip kuriame Ignas Vėgėlė ženijasi su Ramūnu Karbauskiu, iliustruoja viską. Jie yra visi tie patys tarnaujantis vienai tai pačiai sistemai ir nėra jokios opozicijos, tiesiog jos nėra. Na, numatomas projekto finansavimo poreikis dešimtmečiui 600 milijonų eurų. Va, tokia suma, kaip sakiau, žmonėms nieko nebesako, to sumo 600 milijonų, 6 milijardai, 2 milijardai, 1 milijardas, 100 milijonų. Tie skaičiai jau yra relatyvos visiems, tiesiog 600 milijonų, va, iš lempos parašyti skaičiai. Aišku, konservatorių žmonės pasišildys prie tų projektų, nes visas tas nesąmonės kažkur reikės sandėliuoti, visur bus sudaromos sutartis ir visi, va, kurie prieina prie tų karinių užsakymų, galės gyventi sočiai, oriai toje Lietuvoje. O tie, kurie nepraeis prie tų projektų, matyt, krausis lagaminus, nes Lietuvoje tiesiog nebus kas daryti ir ne dėl to Lietuvoje nebus prasmės gyventi, kad mažos algos, dideli mokesčiai ir visos kitos tos nesąmonės, bet tiesiog žmonės gelbėsis, tiesiog fiziškai gelbėsis nuo sunaikinimo. Ir tai yra va tokia situacija. Va, kas gali atsitikti su šalim, kada žmonės anksčiau buvo apolitiški ir prileido va, tokius psichopatus į Lietuvos valdymą. Tiesiog totalus psichopatai, totalus psichopatai. Na, tiek aš norėjau šiandien tik pasakyti ir tai rodo, kad jokie kryptis 10 metų nesikeis, nesvarbu, galbūt viena ar kita partija galbūt pastums kažkiek konservatorius nuo valdžios, galbūt konservatoriai neturės tos daugumas, bet visos tos koalicijos, jie juk moka keisti ir Skvernelius, ir Švarkelius, tas pats mūsų Eduardas Vaitkus, kuris visi mes turėjome vilti, kad va tai tas reikalingas žmogus, kuris gali įnešti kažkokį tai judesį Lietuvos politinį gyvenimą, sugebėjo per trumpą laiką pakeisti dvi partijas. Iš pradžių kartu su Vyčiu ten flirtavo, paskiau nubėgo į Lietuvos liaudės partiją ir aš remiuosi partijos pirmininko Žutauto tokių pasakymų, kad Eduardas Vaitkus dėje yra ne komandos žmogus ir aš tam pritariu, nes aš mačiau iš labai arti visą tą prezidentinę rinkiminę kampaniją, mačiau, kaip Eduardas Vaitkus laikosi žodžio ir galima tikrai drąsiai padaryti išvadą, kad Vaitkus nėra komandos žmogus, jis tiesiog yra individualistas, narcizas ir turi tikslą patekti į Seimą, galbūt į jį ir pateks, bet kad kažkoks tai bus įneštas judesys į Lietuvos politinį gyvenimą, tai tikrai to nebus dėja. Tai tiek šiam kartui. Ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų. Saugokit save.